meluoja geriau. Oi, nu bet vis tiek tas Jūratės charakteris aš nesuprantu. Nu, visiškai moteris be savigarbos. Jau mato, kad Tomui dzin, kad praeitas etapas. Mane pastoviai persikiojo, dabar jį persikiojo. Man iš jūsų kažkokia psichiškai nesveika. Tu gali užsičiaupti, nu man atsibodo, nuo pačio ir to. Aš žinai pasideginti. Tu galvok logiškai. Nu, tai va. Na, Jūratė nešioja Tomo kūdikį, ar ne? Tai jinai jį pagimdys, paduos Tomą į teismą. Ne, pirma pasidarys DNR tyrimus, pasiduos Tomą į teismą ir pristatys elementus. Tai koks tau skirtumas, kada sužinos tas Tomas? Šiandien, rytoj, poryt. Jokio. Klausyk, Kristina, paskambink Pauliui, kad tegul jisai išsiaiškina, ar jinai ten galės prisiteisti tos elementus. Aišku, kad galės, taigi vaikas jo. Nu, tai dabar sunku paskambinti, va, tai paimti ir paklausti, ką. Neskambinsiu. Nu, paskambink, o draugė. Neskambinsiu, aš piksu ant šundą. Va, ko čia. Tomas, skambink. Dabar tyli, mergos. Tomai, labas. Tai laimingai atvažiavai į Vilnių? Aha. Kaip čia pasakius? Vilniuje Jūratę sutikau iškart stotyje. Pagalvojau, kad vaidenasi. Kaip ji galėjo atsidurti Vilniuje? Kalbėjotės? Dar ko? Pabėgau. Man atrodo, kad jinai išprotėjo. To ką aš tau sakiau? Klausyk, tu varyk į butą, gerai? Aš tuoj atvažiuoju į Vilnių. Jūs įsivaizduojat? Jūratė Vilniuje jau persikėja mano Tomą. Eik tu. Blemba, reikia man važiuoti į Vilnių. Nu, nori merga kariauti. Nu, gerai. Pakariausi. Meda, tu nusiramink, viešpatie vis tiek nieko nepakeis. Tu bent barka, čia dabar gulėti su jumis, o ne laukti, kol mano Tomuką ten paims. Reikia man varyti į Vilnių, mergos. Varau aš. Atsiprašau, Arvydai, iš trumpam išeisi? Šau. Taip, Remigijau, klausau. Kokio sklypo? A, tuoj nueisi iki mašinos pasižiūrėsi. Judita, labas, nu, pagaliau. Faina tave matyti. Klausyk, ko neskambinai, kad esi Palangoje? Tai, kad matai, neturiu mobiliakų, palikau Vilniuje. Aš jau 2 dienas čia, blin, sėdžiu, taip ir galvojau, kad sutiksi tave. Klausyk, gal varom kur kitur? Bijau, kad apsišvietėjai. Baigtų, nieks nematė. Aš mačiau. Tu tai nesiskaito. Nu gerai, einam, kur nors kitur nusibodo ir man jaučia. Is it really true? This feeling that I feel for you. Your own kind of loving that makes me think nothing could ever take the place of you. And it's so funny, funny what you do, honey, honey, what you do, what you mean to me. And you know, honey, honey, though it's so funny, funny that you mean all the world to me. Labą dieną. Aš atsiprašau, norėjau paklausti, jūs gal matėt netyčia merginą šitą? Ką tik čia buvo? Kaip, rimtai? Ja, prieš minutę ant laiptų prasilenkėm. Čia tikrai jį?
Na, labai panašiai. Okei, ačiū. Moteris meluoja geriau. Ever since you came my way, I knew it was my lucky day. The sun started shining when you started smiling, and I know it's gonna stay that way. And it's so funny, funny what you do, honey, honey, what you do, what you mean to me. And you know, honey, Ai, pas tokia babcė. Tai gali pas mane, jeigu nori. Rimtai? O kur tu? Aš tai Kuršių kaime tokiam labai smagi vietelė, žinok, nameliai prie jūros, užtverta teritorija, nu labai smagu tenai. Nu tai davai, jėga. Nu tai va. Kas yra? Maniškis, nežiūrėk. Nuėjo? Nuėjo. O tai ką, jūs rimtai susipykot? Nežinau. Aš tai su savo darium tai rimtai susiriejau. Atvažiavo iš Dominikos Respublikos, savo žmonai, žinok, perlus gražiausius parvežė, o man tai nieko, markizas blynė raliuotas. Nuėjo, tikrai? Nu tikrai jau senai nuėjo. Einam. Einam. Man vėl saulė užstoji. O tau ką, po saulė vietos mažai? Mhm. Kristina, ko tu pyksti ant manęs? Nieko, nesvarbu. Tai tu gal čia dėl ugnės mane ignoruoji, ką? Kokios ugnės? Donato panos. Buvau sutikęs, o Margarita jo pro šalį pasisveikino, tai gal tau raportavo, ką? Aš nieko kito nesugalvoju. Aha, gerai čia sugalvoji dėl ugnės. Tai jinai dabar viskas, nuo Donato pabėgo, skambinaisi man. Kas čia dar nervus tampa? Blondinės tikriausiai. Pažiūrėk, kas rašo. Man neįdomu. Donatas rašo. Jis Palangoj, ieško ugnės ir klausia, kur aš. Oi, tu man patinki tokia, Kristina. Principai. Žinai, Jolanta tai tokia žalia tortas buvo, drebutis. Į vieną pusę blululul, į kitą blululul. Aš tai supratau, kad aš Jolantai visiškai nerūpėjau. Klausyk, aš čia viena dušelė, užeitum pas mane, šampano išgertume, ką? Nežinau. Na gerai, einu su Donatu susitikti. Šampaną šaldytuve, aš pasirišu šlipsą, o tu ateini. Viskas, lauk. Iki. Aš nieko dar nesakiau. Sau, kaip čia gražu, ką? Patikėk, čia yra geriausia, ką galim rasti prie pat jūros. O kaip visas šitas kompleksas vadinasi? Nu, juk sakiau, Kuršių kaimas. Geras. Kas čia mus paparacina? Čia Dina, mano draugė. Iš Londono pabėgo, žinai. Į Lietuvą atlėkė, visus mokslus metę. Šiaip tai labai faina pana. Tipo fotomenininkė, žinai. Bet jos tėvas tai žiaurus monstras. Tai? Jinai jo labai prisibijo, žinai, bet žiauriai krūtus ratus turi. Tačkę pamatysi, kokią vairuoja. Tai gal mes galėsim pavažinėti? Sveikutas. Labas. Susipažinkit, čia yra Ugnė,
O čia yra Dina. Malonu. Man irgi. Čia baseinas yra, ne? Nu. Davai, šinu pažiūrėsi. Gerai, liek. Kas jinai tokia? Jinai mano draugė, biškį atlėkė, žinai, pas mus pagyvens. Šiaip tai jūs abi esate to paties likimo. Kaip suprast? Nu, jinai iš Vilniaus atlėkė, tu iš Londono. Aišku, supratau. Tai jinai, žinai, truputėlį pas mus pagyvens. Vis linksmiau, žinai, su kompanija. Kaip čia gražu pas mus? Ramybė. Atsigausim, pailsėsim. Jo. Ale gražu čia. Vaizdas superinis, jūra šalia, parkas. Super. Jo, gerai čia. Tai jeigu nori, gali apsistoti. Meda išvažiavo į Vilnių, tai kambarys laisvas liko, kol niekas neatsikrausti. A ne? Būtų super. O tai stiklinį valgai reik? Ne, bus gerai, skarbonkės. Klausyk šitą, tai dėl ko tave Jolanta paliko? Nenoriu aš tą temą kalbėti. Geriau alų gerkim, gerai? Ne, pala, taigi įdomu. Fainas bakūras gesi. Ką, kitas susirado tą turistą, štoli? O kodėl ugnė? Nuo tavęs muilą nešia, ką? Nu jo, tu teisus, gal geriau geria malą. Buvo ten niuansų, nenoriu pasakot. Ką mes čia apie tas bobas? Manau, tik pradėsim. O tai ką, ugnė į skambučius neatsiliepė? Tai kad mobilų paliko. Tepė slidės ir paliko. Vapšiai, jeigu ne tu, tai aš jos dar Vilnių ieškočiau. Na, Palanga ne Australija suvesi. Nu jo. Būk. Esu. Kaip tau su šitą atrodo? Nu, kaip gimnazistė einant į pirmą pasimatymą. Kodėl kaip gimnazistė? Tai kad tu jaudinės kaip gimnazistė, net krūtinė vibruoja. Tai kad čia nėra ką vibruoti. Jėzau, tu pasižiūrėk, va, medos buferiai, tai džipiniai, o pas mane tai kas čia tokio? Kristė, tu žinai, ką sako graikai? Tobulą moters krūtinė turi tilpti vyrai į delną. Tai man tada reikia graiko. Nu, tai pažiūrėk, per daug prisidažius. Tu nuostabiai atrodai. Rimtai, Tikrai? greičiau. Taip. Tai gerai, mes truputį pasišnekėsim ir aš grįšiu greitai. Gero vakarėlio. Aš turiu vieną didelę problemą. Nu? Kalbos defektą. Aš nemoku pasakyti ne. Tu žinau, gali ir neįsisukti. Ai, baig, tu Kovaldas netoks. Kristė, žinok, man atrodo, Kovaldas būtų idealus tėvas savo vaikams. Ir vyras aišku. Ne, mes tai esam labai geri draugai. Kol kas. Kristina, aš pamiršau, kad tu esi ištekėjus. Aš ištekėjus. Aš pamiršau irgi. Oi, kaip gaila. Kaip gaila. Tikrai. Iki. This feeling that I feel for you. Your own kind of loving that makes me think nothing could ever take the place of you. And it's so funny. Tarsi prie kavinės gal rasiu kur nors tą ugnį. Nu, turėtų vakarė išlysti. Sėkmės tau. Jeigu ką skambini. Jo. A, tiesa, dėl medos kambario pasiklausiu, gal kaimynais būsim. Būtų linksma. Nu, davai. Iki. O, geras. Labas. Labas. Keistai čia mes. Geras siurprizas. Nu, koks čia siurprizas, aš ne dėl pramogos, taip sakant, turiu bėdų. Žiūrėjau, turiu lėkti. Žiūrėk. Labas. Labas. O ko čia jis? Dėl ugnės laksto? Jo, problemų turi. Apie mane ką nors klausia? Nieko. Ačiū, kad užėjai. Aš tavęs labai laukiu. Where do I begin? Everything you are is just
what it says on the tin. Words that were honest, spoken from the heart. Everything you did was just what you said from the start. You are the angel with whom I would gladly live in sin. Thanks for being exactly what it says on the tin. I never doubted, and though I never shouted from the roof all about it, I'm with you. Atsibudai? Aš taip tyliai stengiuosi vaikščiot. Išsimiegojau. Kada grįžai? 12. Ne, 12 aš dar nemiegojau. Pirmą tada. Koks skirtumas? Kaip sekės, viskas gerai ir kaip? Ta prasme. Ta prasme, su Kovaldu viskas gerai. Margarita, jeigu tu atsibundi savo lovoje, tai vadinasi viskas gerai, nieko neprisidirbai. Ne, Kristina, aš ne apie tai. Ta prasme, susitaikėt, nebesipykot. Tu ko mūsų Kovaldu pyktis, mes neturim dėl ko. O kur tu buvai? Knyginė. Tu knyginė? A? Ko tau ten reikėjo? Oho, paslaptingas žvaigždžių pasaulis. Čia apie zodiako ženklus. Matau. Tai čia Vaidotui stengiamės įtikti. Kodėl Vaidotui? Man pačiai labai įdomu. Susitinkam, jis ten apie juodus mėnulius įvairiuose ženkluose, o aš tyliu, nes nieko nesuprantu. Nu tai jūs protingą veidą, žinai. O kas tu pagal zodiaką esi? Jautis. Jautis. O, jaučia moteris. Labai šeimyniška, gera planuotoja. Žiūrėk, neigiami brožai. Kartais stengiasi pakeisti tai, kas neįmanoma. Taigi čia apie tave ir Robertas stengiasi pakeisti, o vargšas vos nenuskendo. Žiūrėk, apie seksualumą. Ne, nereikia, Kristina, apie seksualumą aš pati paskaitysiu. Beje, žinok, tau Vaidotas netinka pagal zodiaką. Žinau. O Kovaldas tau tinka? Alio. Alio. Nereikia čia provokuoti, nieko tai nebuvo, mes pasėdėjom. Tikiu, tikiu. Paduok man, ką nors atsigerti burnačius. Nepaduosiu. Margut. Ne, nesijaudink, brangioji, nesijaudink, nėra tai blogai. Na, laikinas atminties sutrikimas, palauk, pamiršau, kaip vadinasi ta liga. Na taip, amnezija. Geras klauso. Ne, neprisimena. Neprisimena, kaip įkrito jūra. Nu, kur nuo Palangos tilto. Nežinau, gal trinktelėjo galvą į akmenį kokį, kas čia dabar žino. Daktarai? Daktarai daro viską, brangioji, viską. Laiko reikia. Pasėdžiu dabar Roberto laukiu. Pas daktarą nuėjo kaip tik. O, brangioji, aš to perskambinsiu. Gerai ateina Robertas. Ate. Robertai! Na? Eikš, mačiu. Mama. Ką? Tu čia maniau, kad ten būsi nuėjus kur? Na, kurgi jau čia nueisi? Orientuojas aplinkoj? Gal liaukis, mama, aš Vilnių nuo Palangos dar puikiausiai atskiriu. O kaip į Palangą nuvažiavai, atsimeni? Aš šito neatsimenu, čia tai man mislė kol kas. O ką daktaras sakė? Ką jisai sakys? Kaip sunervino, tik tai supykau žodžiu ir išėjau. Palauk, o ko tu susinervavai, ko jis klausė? Tai kad klausinėja nesąmonių. Ko? Sako, ar žinote, kas Lietuvos prezidentas? Na taip, ir kasgi Lietuvos prezidentas? Mama! Tai kas? Adamkus, kasgi daugiau? Adamkus buvo. Dabar turim naują prezidentę. Neprisimeni, rinkimai buvo. Palauk, kaip jau buvo rinkimai? Na, buvo rinkimai.
Turim naują prezidentę. Na pats dalyvavai rinkimuose. Tai dabar prezidentė? Tai... Dalia Grybauskaitė. Tu matai, kaip pražiopsojau. Bet laikraščiai nieko nerašė. Rašė, dieve, Robertai, rašė. Ir televizija rodė. Na, klausyk, daktaras ką prirašė? Kokių naujų vaistų prirašė? Ką jisai prirašys? Tai aš nesulaukiau, aš jau išėjau. O tai charakteris. Šitą mama, o mano vardas tai tikrai Robertas? Aš ugnis ir aistra, ir vanduo, ir šaltis.